aš nekonkuruoju arba nesivaržau su varžovais. Aš su savimi. Nes jeigu tu varžysi su varžovais, tu nepatemsi. Nes jie labai skirtingi. O kaip aš noriu prabėgti vis ten dalį sekundės greičiau ir taip darau kasdieną. Nu suprant, kaip sakau, jeigu dabar pasirinkti kilnuoti svarmenį ar bėgioti krosą ir gerinti rezultatą 0,5% kasdien, tai po 20 metų jūs būsite pirmas pasaulyje. Ir niekas negali to paneigti. Ir šiandien kalbėjau su draugu vienu ir draugai, nedarykite tokios klaidos. Nelaukite, kada jūs pradėsite gyventi. Nelaukite, kada jūs išeisite pensiją, kada išaus vaikai, kada įsuksit verslą. Bus vėl. Ir to pačiu, kad žinote, kad nieko nebus, nes tai buvo jūsų gyvenime. Buvo gyvenime, kad baigsiu mokyklą, o tada būsiu suaugęs, pabaigsiu universitetą, pagaliau džiaugsis gyvenimu, daugiau uždirbsiu, daugiau išleisiu, po to ten dar kažkas apsivesiu, susitvarkysiu santykius šeimyninius, nusipirksiu būtą, pasidarysiu namą, bet žinokit, gyvenimas vyksta tada, kada jūs tai darote. Ir aš kaip treneris pasakysiu jums patarimą vieną. Su draugu kalbėjau ryte ir sako, dabar žiauriai ariu ir po 2 metų užsidirbsiu 1,000,000 ir sako, nu va, tada gyvensiu kaip tu, nu kaip aš. O aš sakau visiškai neteisingai, aš tai bandžiau ne kartą. Ir ne aš vienas pasaulyje, milijonai žmonių. Ir niekam nepavyksta. Niekas netina tą tašką, kada jis visi dirbo ir dabar sėdi, ten čilina, kaifo, arba dirba tiek, kiek nori. Tarkim, 3-4 valandas. Nu, patinka. Nes tu žinote, kad tai veikla nepatinka, tai jūs niekada neuždirbsite. Sakau, tu turi dabar kurti tai. Tu dabar turi taip gyventi. Ir nesvarbu, kiek tu uždirbi, nes visada trūks laiko, visą laiką trūks investicijų, pinigų, visą laiką bus kažkokia komanda prasta. Tu dabar turi sportuoti, ilsėtis, mėgautis, bet tavo veikla ir darbas turi didėti efektyvumas to. Per trumpesnį laiką padaryti daugiau. Tavo sprendimai įmonėj, komandoj turi didžiausią efektyvumą. Tu jau gali deleguoti darbus, moki juos daryti, moki statyti planus. Moki analizuoti veiksmus, moki matyti problemas, spręsti jas, pas tave yra visa sistema. Ir jūs turite iš karto kurti tai. Aš net manau, kad nuo paauglystės arba nuo vaikystės kurti tai, to sistemą, kaip aš gyvensiu, koks tas mano gyvenimas bus. Kažkam tinkamas iš tikrųjų ir kaifuoju nuo to, kai ofisas grįžta 6 namo. Puiku. Kažkam, kaip man, kažkoks kitas tempas, kitam galbūt iš šis Havajuose geriausia. Dirbti bare, pilsyti kokteilius, bendrausiu viso pasaulio skridusiu žmonėmis ir jam yra gerai. Tiesiog suraskite savo, kaip jūs norite gyventi. Tai jūs turite pamatyti tą vaizdą, jūs turite pamatyti tą tokį save ateityje. Bet turite pradėti čia ir dabar. Ne tada aš ateisiu, o dabar aš turiu gyventi. Bet čia vėl, subtilu. Nes galim sakyti, tai aš noriu čilinti arba aš noriu tusinti, tada gyventi šią dieną čia ir dabar. Ir tada nebus už ko gyvenęs, jeigu iki 40 metų tūsinsi, tai palsiausit ir paskui bus sudėtinga, jeigu nebus kapitalo, nebus investicijų, nebus kažkokio tai pasiekimų, bus sudėtinga išgyventi po to. Bet principinis dalykas, niekada neteis laikas niekam. Visada jūs galite padaryti čia ir dabar, tiesiog formuoti. Ir duosiu žuomeną, kodėl tai įmanoma, kad tarakonai visi išsilakstytų, kurie galvoje sėdi. Mes visi turime tas pačias 24 valandas. Ir kažkas įtakoja pasaulį, kaip Dalai Lama, turi tas pačias 24 valandas, bet jis žino visas pasaulis. Koks tas Bilas Geitsas turi tas pačias 24 valandas. Taip pat ir jūs turite, ir aš. Ir reiškia, mes galime viską suspėti. Tiesiog mes turime pradėti čia ir dabar kurti savo tą svajonių gyvenimą arba kurti tą tokį gyvenimą, kurį mes norėtume. Pamastykite apie tai. Taip prasidėjo mano blogas. Dabar sportuoju, sportas sveikata, jums irgi rekomenduoju, vėlgi žiūrėkite, man daugelis pasakys, o kam tu sportuoju, kam tu čia eini, nes tu gerai atrodai, nu nesi ten, neturi viršsvario, turi energijos, būtent todėl, kad aš visada tai dariau, nuo 6 metų, o ne tada, kada jau vėlų, kada jau viršsvaris, kada prastai, ir va taip mes darome dažnai su savo gyvenimu, mes santykius pradedam koreguoti, tvarkyti, kada vėl mes pykstamės, jau ten ir norime skirtis, verslas žlunga, sveikata prastėja. Nedarykite to.
Mes visi gyvenam tarp pagerinimo sričių, sakykime, mes tobulinam. Yra žmonių, kurie netobulina, netobulėja, yra tokių, jie patruputų, kad degraduoja, nes vietoj stovėti neįmanoma, bet mes, jūs, kas mane žiūrit, netokie. Ir aš vat, sportuodamas pagalvojau, kad kada aš pradėjau aukti, kada aš, nuo kelių metų ir ką aš pradėjau tobulinti. Tai, sakykime, kūną nuo 6 pradėjau sportuoti, plaukimą pradėjau, nu čia tėvų dėka. Mokinti mane pradėjo versti, tai aišku, nes aš nelaikau mokymosis, jeigu tave tai verčia, tai mokykla ar aukštasis, jeigu tu to nenori, bet ten tėvai. Nu, kartais jie pataiko, kartais ne, čia nėra apie tai kalba. Bet santykius aš pradėjau, manau, kad nu, tiesiog rimtus, kada pradėjau suprasti, kad nu, santykiai tai yra draugystė ir taip toliau, tai turbūt manau, kad 18-19. Verslą pradėjau anksčiau negu santykius, manau, kad kokie 16-15 net, bandžiau užsidirbti, tai reiškia, jau pradėjau save lavinti, tobulinti. Bet kas keisčiausia, savigydą aš pradėjau labai vėlai. Vat pačią tą savigydą, kaip tą asmeninį tobulėjimą, vėliausiai, kas keista, iš tikrųjų reikia pradėti nuo to. Ir aš pradėjau, turbūt, bandau prisiminti, kad turbūt kokių 28 metų. Supratau, kad to reikia. Įdomiai. Analizuokite save, parašykite pačioj po šio video, kada jūs ką pradėjote. Tarkim, kūną tobulinti, santykius tobulinti, nu, ugdyti, dirbti ties jais. Ne tai, kad pradėjote ir manėte ir kaltino, tiesiog kada supratote, kad tai yra, nu, ta, ką reikia ugdyti, tobulinti, pradėti. Kada pradėjote save, kada pradėjote verslą, arba karjerą, suprasti, kad su darbu neturi pasisekti, o jūs iš tikrųjų turite patys aukti, kad daugiau uždirbti. Parašykite, man labai svarbi jūsų nuomonė, tikrai, gal dėka to prarasiu kokį webinarą arba laivą. Aš nekonkuruoju arba nesivaržau su varžovais. Aš su savimi. Nes jeigu tu varžysi su varžovais, tu nepatemsi. Nes jie labai skirtingi. O kaip aš noriu prabėgti vis ten dalį sekundės greičiau ir taip darau kasdieną? Nu, suprant, kaip sakau, jeigu dabar pasirinkti kilnuoti svarmenį ar bėgioti krosą ir gerinti rezultatą 0,5% kasdien, tai po 20 metų jūs būsite pirmas pasaulyje. Ir niekas negali to paneigti. Nu, ar pavyks, ne, bet faktas. Nu, faktas gi toksai, tai reiškia versle, santykiuose visur, jeigu kasdien bus, ką aš surašau, kasdien daryti, gi nereikia dabar tai kažkur šiuoti į Indiją. Tiesiog nepamiršti. Problema tokia, kad pas mus proveržys būna, kada mes darom tai, ką aš sakau. Tik mes neįgarsinam, tu aiškiai, pas mus nu, taip stengiamės, lakstom, darom ir mes augam. O po to mes užsikuičiam, užstringam, čilinam, atsipalaiduojam, aš draugus dažnai patroliam, nu ką jau gerai, namas, mašina, šeima, vaikas, nu gal gana, nedideli planai, o ką veiki? Palangoj, Turkijai, Palangoj, prie jūros, prie ežero, tai gal gana, nedideli planai, tai planai nesvarbu, a koks tavo mąstymas, kaip aš rašau, planai tai tikslai, tai yra, jie patys, bet patys iš savęs nieko nereiškia, reiškia jūsų veiksmai, o aš sakau, veiksmai tavo, kurios tu darai, čilini, prisėsi, ir tai, kad tu pasako, ko tu nori, ten 2 milijonus per 2 metų, jie nesueina. O jūsų veiksmai priklauso nuo ko? Nuo mąstymo, nuo jūsų vertybių, ko aš mokinu. Jas keisti tokias vertybės, kad jūsų veiksmai pasikeisti ir jūs pasieksime savo tikslus. Ir galima paralelės suvesti visur. Mes suvesim paralelės, o tai aš kaip Virginijų rodysiu, ką, kaip reikia suvesti ir kiek galima užsidirbti ir padaryti ir atnešti naudos. Tai viską galima paskaičiuoti. Ko negalima paskaičiuoti ir pamatuoti, to negalima ko kontroliuoti ir auginti. Viskas, nu čia kaip svorė, nes nematoji, tai sakai, ai šiandien aš toks lengvas, turbūt mažiau sveriu. Ir tu dieną, oi, turbūt aš čia priaugau, bet čia absurdas. Tai ne kiekvieną dieną svarstyk, tu sveri, plus 100 gramų, minus 100 gramų, ir tu gali tą valdyti. Ko negali pamatuoti, negali valdyti. Tai nu, kiti sako, dar valdo tave. Nu. Tai ką, darbo diena baigėsi? Nu, jau dabar tik tai yra, dabar yra 7:30, tai 8 turim laivą. Prisijunkit, taigi čia matysite gretai. Bet stebėkite mane, žiūrėkite, nes dažnai darau laivus, kelių video YouTube'o, dalinuosi įvairiais suvokimais, instrumentas, kaip keis savo gyvenimą. Už pusvalandžio pas mus laivas yra Facebook'e ir 9 val. Susirinkimas. Nu, manau, kaip visada, baigsime apie 11,
po to knygos, po to bendravimas, kompiuteris galbūt ir, nu ir iki rytojus.